Šedvilas Linas. Jo, mane labai nuliūdina skaičiai, iš tikrųjų, pasižiūrėjau skaičius. Telšė, aš suprantu, kad telšiams reikėtų to asfalto daug, bet pažiūrėkime dabar, kaip atrodo. 580 tūkstančių skiriam į telšiams, Varnių miestų turimas, pakol kas aš pamatau, kad nulis, 0,1. Ten Birutis gatvė, kažkokį sukeitėm su Valončios gatvės tvarkoje. Buvo numatyta ten 7 tūkstančiai inžinieriniams projektų. Dabar matau, kad ten ir nulis. Ten aš nematau tų pinigų. Matau, šitas pavandinė buvo 9 tūkstančių numatyti. Matau ir 0,1 paliks. Nu, Luokė gaun 209 tūkstančių, Saupyną gaun virš 100 tūkstančių, Degaičią gaun 145 tūkstančių. Mes dar traktuojam du miestą, Telšė, Varnė, žiūrim. Varnė 0, Telšė 572. Dabar dėl kapinių, aikštelės, čia triukšmas eina, aš prieš 10 dienų buvau administracijos direktorius siuntęs į kraštą, kaip taryba buvo 18 metas, patvirtinė, kad mes tuos pinigus nuo aikštelės nuėmam, perkelam į Vytauto gatvę, aišku, nuo Vytauto gatvės nuėmė, niek nedavė, mes vėl atvažiuokit dabar, kada ir prilyn, kada ir šlapė, su savo gaspadinėm išlipkit iš mašinės, pažiūrėkit, nueiti kapinės, čia nėra tau turksas su guminės, ten vaikščiai treiko, čia yra. Tai tešlins ten yra. Ir posėks, dabar lakas švirmrytoje, ir tuoj porytų vėlinis. Žmonės su to ongatės, ten nėra eismų trukdom. Ir dabar šios ignoruojam, ten aikštelčiai. Nežinau, man tai yra zlasis jam išvas, iš tikrųjų, nesąmonės toks yra.